Donation lentelė. Euras, euras, euras 2. Euras, euras, euras 2. Euras 2, 2, 2. Euras 2. Euras. Jeigu kažkoks asmeniškas dalykas. Nu bet kadangi čia susijęs su streamu, čia taip sutapo. Aš dabar turėsiu jungtinės donationas. Ačiū Laura už eurą, dėkui, dėkui. Kas buvo žiaurus, tarkim, tipo, kai miršta. Tai va, dėkui Simonai. O dieve, tu gali mane pakviest, prašau. Aš tikrai labai neturiu nuotaikos vargintis tavęs dabar pridėti. Aš tai nebent po streamo pridėsiu. Streameriai jie... dėkui, Aftelo. Mirtis ateina ir praeina turi sutaikyti. Jo, tai aš bandau, dėkui tau už 2 eurus. Sime toks, kaip sakyt, biški išmuštas, va, dėkui konslagerių žiaurą, dėkui. Kitis... Fucking retarded, nežinau. Nu, sakau, man šiandien reikia nusiteikti biški auklėti jūs ar kažkas tokio. Nieks turėtų, sakau, visas setupas net buvo juo paskatintas. Sakau, dėdės speksas pasakos anukams apie dvam dvam. Aftelo, dėkui už 2 eurus. Tai manau, čia mes kiekvienas pasakosim. Ir nenoriu lyginti blogiau ar geriau, bet panašiai. Tai ačiū, kad priminėjai, kad aš turėjau auginti. Gerdai, ką praleidau? Daug ką jau. Mes vis virš valandos streamnau. Tai, nežinau, šiaip. Ir jeigu ne taip žiauriai pasakyti, dėkui, thank you už eurą. Ačiū tau. Numeti šūdo stickerį, emoji. Tai va. Įbė tas streamo, tas pozityvumas, kurį dažniausiai demonstruoja. Aftelo, ačiū už eurą. Jau tau gal 5-6 euros šiandien, Aftelo. Dėkui. Dėkui, negaili šiandien. Sako, galvo su panais įskyriau. Fkenzai, okay, pridėsiu draugus, ačiū žiaurą. Ačiū Jazz Davey. Dėkui žiaurą. Dėkui tau. Matau, čia pas mus yra, žiūrėkit, donation lentelė. Euras, euras, euras 2. Euras, euras, euras 2. Euras, 2, 2, 2. Euras, 2. Euras. Padonėtinkit kažkas 3 eurus, prašau, arba 5. Kažkoks masiniai euro donationai, aš darysiu streamomet atsiog, aš spaminu euro donationais. Aš bei garantuotas, kad bus kopė. Ačiū, Vladai, 3 eurai pramušė top donoras šiandienos Vladas. Nu šiaip buvo žmonių, kurie po 1 eurą daug donatino, tai ne tai, kad top, bet didžiausias vieno skaičiaus donoras. Šiam 8 yra realiai top 10 beig žaidimas. Ziksi, ačiū žiaurą. Dėkui, toliau varo atmymą. Tiesiog po euro donėjinį atmymas. Tai va, bet sako, nederankinai? Ne, aš lemia buvau. Aš lemia buvau visą Japanas. Gal pridėsi Steam'o draugus? Aš jau už 2 žmonės esu nepridėjęs šiandien. Sakau, nėra vaibo, tai... Gerai, pridėsiu Japanai, bet sakau, dar reikės peržiūrėti po streamo, kas ten donėjtino, tai aš jūs tikrai pridėsiu. Yra scoutos top mid last. Sorry, scout last top mid. Lietuviškai viską pisau. Pastačius, tipo. Dėkui Ziksi, mūsų 1 euro spamintojau, spam donoriui. Tai va, tai žiūrėjau, kad realiai jum matysis mano monetą.